Ne pataiko dabar. Praranda kamuolį Mindaugas Girdžiūnas ir kitas Mindaugas demonstruoja antrą jaunystę. Mindaugas Lukauskis kala dar vieną vidinį. Jis toga. Ir būt patirties toga ir tiesiog psichologas. Wow. Laikė, o čia Markelas Johnsonas į žaidėją skrūda kamuolį. Klaida Panevėžiečio atakoje Elmaras ir oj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 
Jovaras. Komanda. Ir Žalgiris čia praktiškai neleido laisvai kvepuoti Stambulo ekipai. Džošas Neibau blokuoja čia Guščio metimą. Oi. Tai kas tapo įprasta Kauno Žalgirio vyrime. Pradinca, Lipkevičius iš toli pro šalį, Varnas atkovoja kamuolį, dar 3 sekundės turi. Atakai 7 bet Stankevičius. 3 Eimanto Stankevičiaus taškai. Ir psichologiškai, manau, labai svarbus 3 taškis pačiam Eimantui.